laukia, kol sutems. Ein pažiūrėti, ką apdegtas tuos lemputis. Nes kada aš išvažiavau į darbą, nors dar nebuvo išsidegus. Ta gražia deg, bet reikia kažką pristatyti nuo geriau. Reiktum dar nusipirkti rytoj tų lempučių. Reiktum nupirkti čia, pakabinti porą ant tų arkų. Ai, nu gražia deg, gražia. Bet kodėl te vėl atė užsidega? Gražia, gražia. Gražu, bet šaltuoka. Reiktum daugiau lempučių nusipirkti ryto. Ryto važiuosim apsipirkti. Ką tu ari? Kažką prasnaudė, ne? Kažką pramėguoja ir sijat. O jautys pramėguojas kažko, mam, išėjai be taisi, ne? Išėjai be taisi, mam. Einam mėguoti, vari. Einam mėguoti. Einam. Labas rytas. Šeštadienis. Parodys, ką pariuks, įsijungi. Kondiškį. Įsijungi kondiškį, vari ką? Jau karšta. O ką, kokiam stirkui miškį. Ir dar nėra tai karšti. O kas bus, kada atės karšti? Kokie įdomi gyvūnai ir. Pasivakščiojo su tėčiu po kaimą. Ir gali gulėti dabar. Čia ten koridorio, dar čia vėsiu. O mes važiuosim. Jūtinks su kondicionieriu. Koks čia rytas, koks čia rytas. Einam žiūrėti. Kap tulpėtė žiedą. Ir tas man vyrs dinga. Katino dar ne karšt, bet turiu jo labą karšt. Trainio eis. Ant strainės. Nu, eik, poški saulyt. Eik pasipošk, aš tu jau ateisiu. Žiūrim, kiek čia tulpės. Pražyda. Tas kapramonės, koks išsiskleidė. Labą patink tulpės. Tas kadrietas. Va čia niekaip sudint nėra, kaip viskas užaugo. Tai balti. Norvegai jau šūkau savo tas laivus. Tas gražis. Ir tas gražis. Čia reikia tam palaistyti. Bet man atrodo, kad bus lytos. Neįvargsiu tam savo valkinti Norvegą. Jau ruošis kažkur plaukti. Einam žiūrėti, kas čia dar vyksta. O, kaip čia tas gražis įsiskredė. Vijūns jau ruošs. Jau ruoš dėdus. Važiuosim šiandien apsipirkti. Ir reik nupirkti naujus tus kėdžių pagalvis. Čia tai nedar. Nesąmonė. Atrodo, kaip kokį lemenuką uždėti. Žiūrėsim naujus. Prašiau vyru pasipušti, nes važiuojam į miestą. Ne, ne, čia,
Čia maudumukai ir. Čia kai važiuosi maudytis. Kits variantas. Mes su ar žiūrim. Nu, neblogai atrodo. Normaliai. Dar jėmams visai tinkamas. Važiuojam, draugą. Važiuojam į miestą. Reik nupirkt mažiukų romperiuką. Mažiukų vanukiukų. Apsipirkt truputėlį. Dienelį labai gražiai. Tai gerai filmuoti. Tu mums niekada nefilmuoji. Kur čia tiek daug mašinų? Ai, čia ne jau tas, su tas laivas. Čia nei vargsta, nei ruošas. Nei vargsta, paskau, šuka. Čia veina deina atvažiavau, nei paskau vis nuleid. Bet ane į baliavų, man atrodo, žinok. Nu, ką, animšių laisvą, Aleksė. Gerai, ir atvažiavai tas nuleidės. O, untavai, jis iki alstų tas nuleidės. To jie šiandien vyks. Nuleidins. Fiesta. Kitom tautos to. Ne, man atrodo, biškai baliavu tas laivas. Aš ką baliavu. Čia kaip salantų torgė, ne pilna mašinas. No. Kas vyksta. Jau yra atvežęs tas krantas. Geriai pastoviai vyksta veiksmas. Kartas labai tyliai. Gyvenimas verda. Sekmadienis tylu ramu. Kažkas prikakuoja arklis. Arkliuks prikakuoja bėgdžiams. Bet čia gal geris pasitriešti. O, reikia susirinkti, ne? Nu. Eik, tu čia turaša gyva, o tu perkė, turašas jūs iš parduotuvės. Žemės visko čia gyva, turaša. Pasimsiu šį perliukų, tu žiūrėk, čia kavinė atsidarė. Gal. Yra, grįž, kol neišdžiuvo. Ne. Nu visas zuos iš garovo, su ko tas bamačiai tas savo. Ne, kai grįžo, tu paims šį perliuk ir... Ne, tai jau bus banaudos, vis bus iš garavę nukontą. Vien šiauda be bus. Suveik.
nuvarėm į priekybos centrą, draugu, čia, bet su vyru nebegaliu pirktis. Mums zys, kaip mars vaks, daugiau nesivešiu. Kokį zizimą. Vai pavėti mašiną, nes aš niek nenusipirka. Kaip jums ir su vyras, mėgsta neįėti pirktis ar nelaba? Sėdavo mašiną, kaip koks mažylis. Mėgtinusti. Va, užmėga. Ar užmėga, sorry? Ką tu čia daro? Išgundinu, jūsim ne zonė. Jo, zonė gauk infarkt. Kus sakė? Reka tai visi, kad čia reka kūdės. Kas čia senuka gyvena? Senuka čia autostradą užsirengė. Be paliaus teitį. Maro visi. Su tuočkom. Grečio vilkis. Bazduoti. Davim variant. Limuzinas. Žuvėdros klykia. Dūdį žabalą. Dūdį gazą, reik. Dūdį žabalą. Reik kartas už dūdį žabalą, nes nespės pravažiuoti. Kur važiuoji? Važiuojam pažiūrėti, parodysim, kur gyvenom, kada atvažiavom į Norgį. Kam čia reikėtų? Ar pažįsti tas vietas? Pažįsti. Atsimeni, čia buvo ta Makrokio parduotai dabas. Matkrokin, ką buvo? Matkrokin, ne? Matkrokin. Matkrokin buvo. Dabar kas į sporto salį. Na. Fitness. Trenės. Kiek čia mes laikėm įdėmtum tą kelią? Pusantro, du metus, ne? Gal ir ilgiau. 16 nusipirkam. 16, nu. Na. Čia žiūrėjau kažkoks diržiai. 2013, ne, kada ši? Ne, gal netgi 3 metus mes čia gyvenam. Apie 3 gal, ne.
leidėmsi fjordą. Tas jautis namas, kad jis seniai kažkokį gyvena, mums toks senas namoks. Čia nuit gyvena. O kokį vilą dabar stovų? Čia net ne vieną nam pastatė. Oi, oi, oi. Kiek norėjai bėgti namį. Iš to sėkė jam. Koks pastats. Kiekvien kartą einami. Kiekvien vartą. Ta važiuojant, tai neapsisuksam tu žiūrėjai. Nu, nu. Čia? Ne, čia būtas raudus. Ne, aš žinau. Greičiai ta gatvelė buvo, ne? Na, labai greičiai, patom nebūtų turėti nam. Na. Tu tą kelčią statai iš atdavau. O tu čia aš čia nevakščiu? Aš vakščiu tavo. O tas mūsų nams niek nėra pasigražėjęs, man atrodo. Pažiūrėk. Toks pats taip yra plėsti. Niekas tas ispans šiandien tvarkė tą namą. Na, savininkas ispans. Koks buvo toks šitą į tą vietą namas? Lindamas. Ne, ir pasodinti medelę. Medelę, ne, bet garažas taip pat nebaigs, apkabau. Be mėgis toks. O čia apsisakom žaidžiai. Aha. Na, o ko, sužinoma gaun. Pats gyvendu Dominik Storu, nu, o ką mane? Kol negaliu tvarkyti. Čia mūsų kaimyną, čia tai įbavė. Mes gyvenam pačiam viršų. Buvo tas nam šitą. Trečiam aukštį. Trečiam aukštį gyvenam tą. Va, gyvenam žmonės trejų, žiūrėjau. Gyvenam, ne? Gyvenam žmonės. Na, paveizėjo. Važiuojam į papliudimį. Na. Pasideginti. Nu, iš tikrųjų, galbūt tam nebūtų pasireikti. Pasimaudysam. A pasiėmė matą moksalę? Bet tu neledą apsimauti. Aš buvau pasiruošę apsimuojusi. Numėginkėm. Pasukti po dešinį. Okay. Per geležinkelį. Kur reiškia morka apšviesa? Nu, ko dabar važiuoti pas nas. Geležinkelis. Ta-ta-ta-ta, žadindau. Ne vien, ne paplūdimi. Ne vien. Kažko neba čia tas paplūdimis toks. Na, vis tik pasivaukščiu kia. Nu, aš nepavalgyti, aš nupirkau pėdis. Bet tu, nam, žiūrėk, nebuvau. O kokie čia statybos vyksta? Nebuvau, jo. Čia vyks statyba. O čia su Vilime domu. Un tu akmenų pažvėjuoti čia, va. Amun medesės, tabi korūbės valgiau trešinti. Tabi ta trešinti, da, tabi. Tu čia nesėjus niukumat? Kaip nes? Esi, eiš. Bet čia nėra ne vien stal, ne vieno studijos. Kur atsisėsim? A, nu, tai nu tak nenujaučiu. Bet ten avies neužpūs. Pažiūrėsiu. Labas, mano trešnelė. Ui, kokį tai susaugusi jau. Oi, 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 per 10 metų. Čia reiks atvažiuoti augyčių pavalgyti. Trešnikė. Kam žydą.
Kap žyda. Turėt nebušaiti. Kas susturėjus. Trešnelė. Va. Čia vėjažė visam prigaudė buvę, nu tu. Akmenų. Valgom, sėjo. Tik anu žalis palikti rankas. Foto, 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 foto. Foto. Tokia aukšta į vyštukį nesimato. Nu van, tokia nebuvo aukšta. O kon, gyvenėm steka. Užaugam, pasenstam. Ai, nepamokslauk. Nepamokslauk. Rukuis kapsi. Ai, nam, atsisėsim, gal ten. Nu, padarys, gal, kad atsisėsim, ne? Visą ten pležintis, o ne tik šil. Visą tvarį pleš, bet ne šil. Ten bus tu kritikai, ne toliau. Ką? Ne, ne, šalti ir aš bijau susirgti. Nu, pavalgysim mašiną. Nupirka saluotą. Neišėjai mūsų piknikas. Atvar lietuviukai pažvėjoti. Nu, einam pažiūrėti, kas čia per, kas čia per tulikėlis. Pietaujam, draugą. Šiandien bus salotas pietum. Norėjom laukti valgyti, bet labai šalta. Geriai mašina. Grėb. Pavaduok, vačiute. Nu, pavaduok. Sugrėb. Tuok filmuoką padariau iš šeštadienį mūsų nuotykių draugą, kam patika, kas pažiūrėjo tik į galą, paspauskit laikutį, parašykit komentarą, kas neprenumeruoja, dar užsiprenumeruokit.
O šiandien mes važiuojam ieškoti toliau, nu tik šiandien ir sekmadienis, važiuosim pasivakščioti, gal pafilmuosim kur nors. Geros dienelis, iki.